Gerai, sveiki, gyvi bičiuliai, bandykit atspėti, kur šiandien yra, laikykitės ten, kur mes esam, spėliokit komentaruose. Ai, gerai, žinau, kad vis tiek neatspėsit, tai aš jums... Galbūt ir padėsiu, žinau, kad galvojat, kad galbūt mes Černobylyje, tai žinokit, ne. Černobylyje yra sutvarkyta, viskas išvežta, po sarkofagų, viskas blizgat, viską, aš pats buvau, pats mačiau. Šiandien mes esame pačioje Alitaus širdyje, kaip sakome, Dzūkijos G-taške, apie kurį pastarąjį mėnesį kalbėjo visa Lietuva. Ir va, pilna padangų, vis dar nežino niekas Vilniuje, ką su jom reikia daryti, kaip išvežti ir galų gale, kas už tai turėtų prisiimti atsakomybę. Bet, kai Alitus susikūrė savo ženklą myliu, jie kaip į vandenį žiūrėjo. O klausykit, o jūs man čia tichės įpylėt, ar to vandens iš... Tichės, ne iš tų cisternų su... gerai. Kaip į vandenį žiūrėjo, tarsi nujausdami, kad tą dūmingą spalį Alitų, jo žmonės, jo ugnegesius, jo drąsą, jo merą pamils visa Lietuva. Ir nors atrodė, kad miestų tikrai, kaip mes jau esam sakę, bus visiškas gataveckas, bet dzūkai dar kartą įrodė, jog jie nepaspirtukai. Keliaujam į Alitaus kultūros centro salę. Ir būdamas čia Alituje ir žinodamas, kad salėje yra ne tik Alitaus meras, bet ir keliasdešimt ugniagesių atidavusių viską, kad žmonės galėtų jaustis ramiau, saugiau. Norėčiau dar kartą visos Laisvės televizijos vardu, nebejoju visų 100 000 mūsų žiūrovų vardu, dar kartą pasakyti jums. Ačiū, didžiuojamės, mylim. Ir važiuojam. Mylimoj Dzūkijoj būdavo tokia tvarka. Nuogos mergos, grybai, uogos, rodės taip bus visados. Medėje geri dalykai, vaikė šitaip nelauktai, kai užsidegė prakeiktos padangos. Bet mum nebaisu gaisre, sulėkė čia valdžia, darosi asmenukės. O ministrė mums sako tuoj, palaukit iki rytoj, tai dzūkai nepaspirtukai. Kai valdžia šitą užkniso vien kalbom ir pažadais, visa laimė kancesiulis, kur pasiųst juos tiksliai žino. Užteršta aplinkui žemė, viena draudžiama parduot, netgi grybai pasislėpę samanoj. Bet nebusime mes trofoj, išsikandę ar netyloj, dzūkai nepaspirtukai. Kai reikia mūsų akosuoj, viskas kaip bus tvarkoj, dzūkai nepaspirtukai. Ministrė mūsų sako tuoj, palaukit iki rytoj, bet dzūkai nepaspirtukai. Kai cisiulės atrežia oi, šiaušės plukai šiknoj, dzūkai nepaspirtukai. Luon dioksido taip apsvaigau, luokas vargas vadau, dzūkės nepaspirtukų. Bet užtenka sėdėt tamsoj, žiūrėk kas vyksta valdžioj, deda ant mūsų skersą. Kai Vilniui mums sako tuoj, palaukit iki rytoj, suksis kaip populistai. Jiem cisiulis atrežia oi, šiaušės blogai šiknoj, dzūkai nepaspirtukai. Taip. Na, kągi, mėly bičiuliai, o dabar keliaukim drauge į mūsų dramatiškos valstybės savaitę. Paskutinę rudens savaitę, kuri pasirviravo laidos scenaristams neįtikėtiną derlių. Jeigu Donelaitis metus rašytų šiais laikais, tokią savaitę būtų pavadinęs rudens gėrybės, o Daukantas porintų apie darbus senųjų lietuvių ir lenkų. Bet, kaip dažniausiai nutinka,
gera žinia satyros laidų scenaristams, nelabai gera žinia mūsų jaunai demokratijai. Ok, būsiu su jumis visiškai atviras. Kai laikykitės ten scenaristams būna lengva, mūsų valstybei ir jaunai demokratijai būna... Ir šią savaitę mūsų valdžios idiotizmą ir kiaulės akių įsistatymą mes skaičiavome ne dienom, o valandom. Vilniaus rajono keliams vyriausybė biudžete rado 300 tūkstančių eurų papildomų lėšų. Ir visiškas sutapimas, kad 299 tūkstančiai 973 eurukai iš šitos sumos buvo skirti upės gatvės, kurioje stovi premjero Skvernelio namas asfaltavimui. Gamta yra įspūdinga. Visos papildomos lėšos skiriamos premjero gatvės tvarkymui ir tokiam staigiam dar, kad net užtelė ausyse. Bet esminis klausimas. Ką darėt su likusiais 27 eurais? Kur pinigai? Ta prasme, kur jie yra? Nesugebėjot įsisavint? Negalėjot, aš nežinau, negalėjot padaryti 200 kalėdinių skrajučių su jungtiniu Jareko ir pagrindinės skrajučių ekspertės iš VRM ministerijos sveikinimu? Nu, tokia pavyzdžiui, Polska akcija Viborčia padarys linksmiau gyvent. Pani Rita į pan Jarek, linki jums visiodok svent. Pani Jedinski, prašom jumį su gitarą mums pagrok, nes ateina graži šventė, nauji metai, novai rok. Va, ir būtų jums tie eurai suėję puikiausiai. Bet dabar žiūrim, kokia yra mūsų valdžiukės reakcija. Kaip ir sakiau, statomos kiaulės akis. Premjeras sako, arba jo aplinka, nieko nežinojo. Nieko jis nežinojo. Kelias? Koks kelias? Premjero pritarėjas Malinauskas įsistato jau, nu, turbūt veislinio bekono akites ir sako, kad premjeras yra nukentėjusi pusė, nes... Fak, jam nežinant, nutiesė gatvę iki namų. Nukentėjo žmogus. Tai aš dabar galvoju. Nu tai tada jau reikia, nu raginam premjerą nedelsti. Jeigu jau nukentėjo, tai tada tegu savo teisės gina įstatymų nustatytą tvarką ir iš valstybės prisiteisė dėl jo gatvės asfaltavimo patirtus nuostolius. Ir nusima visą asfaltą von ir užsideda iš naujo žvyrą. Aš nežinau, ar tai yra įmanoma, bet aš nekelininkas. Žinot, kai asfaltuoja gatves, būna toks didžiulis sunkus volas, kuris suspaudžia dar minkštą asfaltą. Tai panašu, kad tas volas kažkaip kažkokiu būdu po savim įtraukia ir mūsų valdžios ir savigarbą ir principus. Žiūrėkite, chronologija. Spalio 12. Premjero gatvė Vilniaus rajono savivaldybei dar nėra prioritetinė. 22. Savivaldybė kreipiasi į vyriausybę prašydama pinigų keliams. 25. Jau yra sąrašiukas, kuriame jau yra premjero gatvė. 28. Susitikimo ministerija jau parengė ir perduoda nutarimą vyriausybei, žinodama, kad ten yra premjero gatvė. 30. Vyriausybė bendru sutarimu patvirtina pinigėlius ir lapkritį jau varom gatvikę tvarkomą. Jeigu Vilniaus rajono su ministerija būtų kosmonautai, tai Lietuva jau turėtų Nobelio premiją už viršytą šviesos greitį. Bet premjeras nieko nežinojo. Važiuodamas į darbą nepasuko galvos pro langą, va tai važiavo. Ir nepagalvojo, o, blin, pradėjo gatvės, kaip faina. Nežinojo, nepagalvojo. Nu, ką jūs bandot apgaut, klaunai? Nieko nežinantis, nukentėjusi, nu, grinai. Aš nekaltas. Aš pukuotas ir baltas. Jeigu kas nors čia ir kaltas, tai tik juodas asfaltas. Bet galim pykt, galim dantim griežt, o tai ką, ne patys išsirinkom? Ir dabar turim klasikinę situaciją. Duok durniui kelią ir jis jį išasfaltuos. Ir dar kartą, nėr ko pykt. 2016 metais premjeras pažadėjo, kad valstybės pinigai bus naudojami efektingai. Užtikrinsime, kad valstybės pinigai bus naudojami atsakingai, efektingai, o nebus tiesiog įsisavinami arba pasidalinami. Tai va, ir negali sakyti, kad melavo. Tikrai efektingai panaudoja pinigus. Žodžio žmogus. Jūs žodžio žmogus. Na, sutikit, įžulumas neįlynis ir skandalas nekasdienis. Kaip tai vertina aukštas ir gražus Daukanto rūmų šeimininkas? Į klausimus dėl kelio turi atsakyti pats premjeras, sako prezidentas. Tai aplinka jo atsakė, nieko jis nežinojo, atsiknyskit. Tai logiškiau tada jau būtų komentuoti prezidentui, kad į klausimus dėl kelio turi atsakyti pats kelias, nes nu čia jo yra reikalas galų galia. Tai prezidentė, kai kitą kartą būsi toj druskininkų gydykloje, kur su chalatu ir su stano liftu važinėjo aukštyn žemyn, tai paprašykit
per procedūras, kad nugaros taip stipriai nemasažuotų, nes galimai išsimasažavo stuburą. Nors, gerai, atrodo, kad kažkas kieto dar yra arba po truputį formuojasi. Nes susisiekimo ministras Narkevičius toliau tęsia serialą Jareko Jovalas. Jeigu galvojat, kad nuotykis su Abu Dabiais, Minskais, amžinai apmokėtom vakarienėm, Seimo viešbutyje apgyvendinta dukra jau yra dugnas, vaikyčiai, paklausykit. Šią savaitę paaiškėjo, kad Seimo viešbučių besinaudojančiam Narkevičiui Vilniaus senamiestyje priklauso butukas, kurį jis nuomoja turistams. Ir apskritai nemato nieko blogo prašyti būsto iš valstybės, kai turi nuosavą būtą, kurį nuomoja. Kaip tai kolegoms iš portalo 15min.lt vertino pats Narkevičius. Kodėl prašėt Seimo viešbučių, jeigu turit tą butą su žmona Vilniuje? O ką neteisėtų yra turėti viešbutį? Aš mokėjau mokesčius, jūs paskaitykit statusą. Viskas yra leistina. O kodėl tenai negyvenote? Todėl, kad mūsų toks apsisprendimas. O tai ką jūs su to būtų darote? Ką norim, tai ir darom. O tai neatskleisit visai kaip? Ką norim, tai ir darom. Va tai va. Ką norim, tą ir darom. Bent kartą ministras neišsisukinėjo ir pasakė taip, kaip yra. Pan Jarek, argi jūsų valkystė nemokė, kad co zadužo, to nezdrovo. Žiūrėkit. Dabar pietus jam apmoka valstybės įmonės, o ne? Policėti šiltus kraštus važiuoja už komandiruotpinigus. Būtas centre gauna nemokamai. Kaip ministrui, jam yra automobilis priklauso valdiškas. Dar prisiduria iš kito būto namos. Tai kuris algą išleidžia? Galbūt hobiams. Nu, galbūt, pavyzdžiui, perka žvejo bilietą. Tai ne. Nes šią savaitę kilo dar vienas skandalas dėl jo galimai vykdomo brakonieriavimo. Iš ne vieno šaltinio žurnalistai gavo informaciją, kad Narkevičius nevengė žvejoti tinklais ežere prie savo draugų sodybos. Sodybo kaimynai jis paaiškino paprastai, a man galima. Užkluptas žurnalistų movė į šoną ir tik kartojo, ačiū, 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 ačiū. Ir tik primenu, kad šitas nesusipratimas ant dviejų kojų postė pakeitė Roką Masiulį, ir Karbauskis sakė, kad viskas dabar bus daug geriau. Beje, sutapimas ar ne, bet Masiuliui buvo priekaištaujama būtent dėl lėto kelių asfaltavimo. Tai vat negali sakyti, kad Jarekas nesimė šito reikalo iš dušios. Aš net nežinau, kaip apibendrinti visą šitą situaciją. Galbūt tiesiog tai. Vaikai, paaugliai, jaunime, aš kreipiuosi į jūs. Būkit geri, augdami nevartokit Narkevičių. Nes matot, kas po to nutinka. Ir štai šiandien, tai yra filmavimo diena, prezidentą pagaliau pramušė. Patarėjų lūpomis jis perdavė, kad Narkevičių jau reikėtų pirdolintis iš ministrų. Karbauskis su Kirkilu, tikrasis kakadu, gina Jareką krūtinėmis ir reikia, kad viskas čia yra opozicijos sąmokslas. Prezidentas pasidavė spaudimui ir yra nepatyręs politikas. Žetonai pamažu stumiami į stalo vidurį, įtampa kyla, bet žiūrėkit, hebra, Jarekas yra smulkmė. Ar galim jį kaltinti, kad jis yra tobulas homo sovietiko pavyzdys, patamsiai tvarkysi savo reikaliukus, bet po to taip išmestas į rampos šviesą ir tokiam akim, cank, cank darantis. Karbauskis sako, kad čia yra organizuota opozicijos akcija. Konservatorių. Nu, ar žinot, kas būna, kai paskiri nekompetentinga, nemokanti anglų kalbos, darant išmugelių su nekilnojamu turtu, verčiant apmokėti vakarinės jam pavaldžias įstaigas bičio ministru ir jis apsišyka iki galvos? Konservatorių akcija. Bet kova tik prasideda. Jarekas Jareku, bet mes vis dėlto turim keliuką už 300 tūkstančių išasfaltuotą į premjero namus. Ir atsakymų laukiantį prezidentą. Ko jis tikisi išgirsti iš premjero ir ką tada pasakys pats? Galbūt ne garsas skamba tyloje, tyla garsia. Ir plius dar primenu, kad neaišku, kur dingo 27 eurai. Bet čia dar nieko. Mylimiausios dzūkų ministrės ir geros mūsų laidos draugės Ritos Tamašūnienės nuotykiai vyksta. Tamašūnienė pasiskundė, kad kažkuris iš VAD vyrų, tai yra Vadovybės apsaugos departamento, įleisdamas ar tai išlydėdamas ją į prezidentūrą, neatsistojo. Ir už tai pareigūnui grėsia netek darbo. Va, o taip gerbiamieji. Visokie Narkevičiai ir Tamašūnienės gali dieną iš dienos taškytis nekompetenciją, tyčiotis iš demokratijos, iš sažiningos politikos principų, bet neduok dieve, valstybei tarnaujantis pareigūnas pavėluos ponams atiduot pagarbą. O, broliuk, laikykis. Kalbu apie Tamašūnienę. Tai, nu, taip, atsiprašau. Įskus, galimai įskus direktoriai.
Pati ministrė aiškino, kad viskas čia yra fake news ir jai ypatingos pagarbos ženklų nereikia. Nu, žinot, tik tai atsistot, priklaupt, gal galvą nuleist. Nu, žodžiu, negi čia daug. Bet čia dar nieko. Šitai kompanijai trūko Seimo narios Zbignevo Jedinskio ir prašau turim. Įtariama, kad Zbišako sūnus Edvardas, kuris panašu, kad Seimo viešbutyje tėvo būtė gyvena su drauge, to paties Seimo viešbučio stovėjimo aikštelėje padarė avariją ir pasišalino iš įvykio vietos. Matot, kas reiškia gyvename. Gyventi aš naudojusi būtų, kai reikia persienti, kai reikia palisėti. Žurnalistai Edvardą Jedinskį stebėjo kelis rytus, jis visada išeidavo su ta pačia juda plaukia mergina, tačiau prieš kameras aiškino, kad jos nepažįsta. Ir čia, žinokit, viskas yra ok. Atsakymas yra tikrai filosofiškas. Tu gali mylėti žmogų, tu gali su juo gyventi Seimo viešbutyje, bet ar tai tikrai reiškia, kad tu jį pažįsti? Pagalvokit apie tai prieš miegą. Bet yra du dalykai. Pirma, dar vienas Lenkų politiko vaikas gyveno Seimo viešbutyje. Tai dabar kas ten yra? Seimo viešbutis ar Lenkų vaikų namai? Antra. O, jaunimas nesimoko iš vyresnių. Prisidirbt ir pabėgt iš įvykio vietos. O tai lygis, kaip sako Juozukas. O tai čia lygis. Edvardai, žiūrėk, kaip dėdė Jarekas daro. Prisidirbo iki ausų ir ne iš vietos. Pats Narkevičius sako, nesitrauks. Kol kas nekitinu. Kodėl? Todėl, kad yra vykdoma mane diskriminuojanti akcija. Ar žinote, kas būna, kai Narkevičius išasfaltuoja kelią buvusiam policininkui Skverneliui? Diskriminuojanti akcija. O kas būna, kai apskritai yra pilna Jareko jovalo? Ekskrementuojanti akcija. Protestų naujienas, draugai. Savaitę Lietuvoje pasipylė jų kaip iš gausybės rago. Protestavo ūkininkai, vežėjai, protestavo prieš juos protestuojantis furistai, protestavo dėstytojai, protestavo studentai. Bene originaliausią protesto formą pasirinko Vilniaus universiteto bendruomenė praeiviams už ačiū su nosinę dalinusi magistro diplomus. Man tik įdomu, galbūt šią galimybę galėjo pasinuoti ir Viktoras Uspaskichas, būtų kartą ir visiems laikams išsprendęs savo diplomo klausimą. Ir simboliška, kaip ne kaip, inicialai irgi yra VU. Vyriausybės vicekancleris Deividas Matulionis labai gražiai atsakė į klausimą, kaip vertina Vilniaus universiteto planus stabdyti darbus, jeigu į jų reikalavimus nebus atsižvelgta. Jis pasakė, puiku, studentai bus laimingi. Nu, vicekancleris turbūt pajokavo. Bet žinokit, nu tai yra antiek blogas bairis. Antiek blogas. Nu, kad Matulionis puikiai tiktų rašyti bairius laikyti stand komandą. Nebent vicekancleris mokosi iš savo šefo Skvernelio, kuris darbo sąlygomis nepatenkintų medikų atstovams jau yra kartą vožęs. Tai pasakykit, kad išvažiuot. Nes jisgi žino, ką reikia daryti, kad jauniems medikams kelelis nedulkėtų. Reikia duoti Jareko asfaltuot. Paulauskas, Žemaitaitis ir Zuokas paskelbė, kad suvienyje jėgas ir eis į Seimą kartu. Kaip galėtų vadintis jų politinis darinys? Paėmus po dvi pirmasias jų pavardžių raides, gaunasi pažezu. Tiesiog wild. Tai va, mylėjai, jeigu dabar dar per liūdna, balsuokit už šios vyrus ir tada jau visi pažezuosim. Aišku, vyrai turi labai džiaugtis, kad taip trumpindami į savo hebrą paėmė Žemaitaitį. Nebūtų Žemaitaičio, būtų tiesiog Zuopa. O savaitgalį? Savaitgalį mūsų aukštas ir gražus prezidentas skėlė patriotiškai pakylę kalbą kariuomenės dienos progą. Viskas labai gerai. Bet jūs dabar atkreipkite dėmesį ir į antrą planą. O ten stovi afigienai sušalęs buvęs vidaus reikalų ministras, dabar Urmo viceministras Eimutis Misiūnas. Laikykitės ten, specialiems mikrofonams pavyko užfiksuoti viceministro mintis. Ir pati tampa patikimų partnerių ir pavyzdžių. Blemba, kaip yra šalta. Kaip čia šalta. Suknista kariuomenė. Kodėl esu galvojusi kurti lapkričio mėnesį? Kodėl negalėjo Liepą?
Geriau būčiau lygęs varėme. Spalį vis tiek. Šičiau truputį švesti. Kaip čia šalta. Prezidente, tu gali trumpiau. Rikt, susakėjai. Susakėjai ir varom šildytis. Ble, man kiaušai tuoj nukris. Sakė Vaida, maukis kalsonus. Tai ne, tai aš vyrai apatinių nenešioja. Šalta. Atiduoti tai, ką turi brangiausio. Aš dabar, va čia, atiduočiau, ką turiu brangiausio. Žmoną, vaikus atiduočiau, kad baigtum šnekėti ir reitum į vidų. Klausyk, o jeigu aš taip tankiau miksėčiau, tai ne taip šalta bus gal? Panašu, kad ir po švenčių mūsų kariuomeniai bus ką veikti, nes į politiką susiruošusi ponia Kručinskienė, kuri visuomeniai kol kas nusipelnė to, kad nedirba niekur ir nelegaliai skvotina jai nepriklausančiame socialiniame būste, pareiškia, kad niekur iš būsto neis, nebent bus iškrausyta prievarta su kariuomenė. Nu taip, kariuomenės vadams ateina sunkus laikai, nes jeigu ponia Kručinskienė ateis mūsų valdytai, akivaizdu, jog nupirkti bokseriai bus naudojami daiktų perkrustimui. Ne. Miela būsimoji Seimo narė, kariuomenė užsiima ne tuo. Nors kaip pagalvoji, tai bokser skamba iš tikrųjų kaip perkrustimo įmonės pavadinimas. Ko užsiima kariuomenė, nežino net ir Seimo nariai. Arba gal ir žino, bet kai tu dirbi kam tik nori, tik ne Lietuvai, tai ir šneki kaip naudingas idiotas. Vienas iš jų tai mano labai gerbiamas signataras Rolandas Paulauskas. Jis taip yra pasakę. Ruoštis karui su Rusija, tai tas pats, kad kai šaukštelį bandyti išsemti Baltijos jūrą. Dar vienas žmogus, blogeris iš Lenkijos, kuris puikiai žino mūsų situaciją, yra taip parašę. Ar Lietuva skirs gynybai 30% nuo BVP, ar nulis, rezultatas bus tas pats. Gerbimiai, Lietuvos laikais biudžetas buvo skiriamas gal 7% nuo BVP. O tais tankais rusai kariavo prieš partizanus. Taip, kad neginklai viską lemia, tautos dvasia. Kaip apibendrint šitą tuštybės, kvailybės, korupcijos ir visiško chaoso savaitę, kuri nevaikiškai purtė mūsų aukščiausius valdžios ešelonus? Kaip vaikams paaiškinti? Gal, kad horoskopai blogai suėjo? Kad Merkurijus judėjo retrogradiniu laipsniu ir atsidūrė toliausiai nuo Saulės? O gal jie tiesiog daro, ką nori, kaip sakė Narkevičius. Bet žiūrėkit, yra sprendimai. Tikrai yra sprendimai, viską galima sutvarkyti mūsų šalyje greitai ir be jokių skandalų. Reikia tik tai truputėlį sukeisti viską vietom. Premjero namą parduot Mazuroniui, užgautus pinigus praima kas mėnesį kilnot gyventi visi kitą rajoną ir tada bus išasfaltuoti visi rajoniniai keliai. Pirmas dalykas. Čia aš toje bostė kaip dabar programą dėliojus Seimo. Ne? Lenkų vaikų namus išdraskyt. Kručinskienė įkelti prezidento rezidenciją Turniškėse, nes tuščia, į atsilaisvinusį socialinį būstą Kaune, Jedinskio sūnų ir Narkevičiaus dukra kartu. Seimo viešbutį naudot tik trumpalaikiams pasimatymams, gražuliui Pūgui Steponavičiui pirmenybę, visus fūristus ant traktorių, pūgininkus į fūras, mokytis ant trijų raidžių, nes užkniso, dėstytojus pavers kelininkais, nes mokslas šviesa, tai galės dirbti naktį, ir mažinant diskriminaciją visiems pareigūnams, pamačius Tamašūnienę, privaloma padaryti 5 atsispaudimus, tada salto mortalę ir tadam! Ir tada turėsim gerovės valstybę. O dabar mūsų pagrindinė tema, bet artėjant biudžeto svarstymui ir rinkimams, jį puikiai susišaukė su aktualijomis. Populistai politikoje. Kas jie tokie ir kada atsirado? Pirmieji populistai, tada juos dar vadino demagogais, atsirado senovės Atėnuose. Toks Alkipiadas, kuris keitė politinę liniją daugiau kartų negu Žemaitaitis šukuoseną, labai kovojo su oligarchais ir juos pravardžiavo elitu, tada dar daugiau kartų bėgo pas persus ir atgal negu Vytautas pas kryžiuočius, ir persai, beje, žinokit, persai jau žinojo, kad jeigu ant rudens pas jūs net bėgs Alkibijadas, bus blogi metai. Bus nederlius, visos palmės nudžius. Pats terminas, populizmas, atsirado senovės Romoje, kai atsirado popularai, atsitginantis plebėjų, paprastos liaudės interesus ir optimatai, kurie atstovavo patricijams ir senatų. Pastebėsim, renkamam tos pačios liaudės. Ir ne. Optimatai senovės Romoje nebuvo įrenginiai, kur už gerą kainą galėjai priduoti tuščias vyno anforas. Rusų kalboje, grinai fonetiškai, žodį populizm
galima versti kaip lyštelt užpakalį. Populizm. Kas iš esmės labai tiksliai atspindi termino ideologiją. Įdomu, kad populistai atsiranda tik demokratijose. Despotijoje jiems nepavyksta išsiperėti. Nu, įsivaizduokit, ateina bičias pas kokį nors Kinijos imperatorių ir sako, tu elitas, tau dabar kajuk, nes aš esu liaudis. Nu, imperatorius pasiklauso, pasikeičia kitą bičią ir supažindina. Labą dieną, čia populistas, čia mano budelis, būkit pažįstami. Ar galima laikyti Jėzų populistų? Upsalos universiteto mokslininkai sako, ne, negalima. Nes pirma, Jėzus neragino runkelių sukilti prieš elitą dėl tos priežasties, kad Izraelyje runkeliai neauga. Antra, jis nedalino nerealistiškų pažadų. Jis nelindo į minimalkės kelimą Jeruzalės proletarams ir į didesnės pensijas nusenusiems Betlėjos piemenėliams. Nebuvo šito niekur. Pažadėjo, padarė. Žodžio žmogus. Pažadėjo padaryti sekmadienio brančio 5000 žmonių, padarė. Palaiminti nusižeminusi, nes jų bus dangaus karalystė, nu, čia toks pusiau pažadas nesiskaito. Ir trečia, jis nepretendavo į jokias renkamas pareigas šiame pasaulyje, nes ir tai buvo Dievo sūnus. O kai tu esi Dievo sūnus, tai žinai, pakanka, kai vyksta ginčas ir kas nors išsikai, Jėzau Kristau, ir tu automatiškai sakai, taip. Dažnai ginčiamasi. O Hitleris su Musoliniu buvo populistai, ar ne? Iš vienos pusės jie pliekė elitą, bet tik arba žydišką, arba kosmopolitišką. Tautinis elitas jiems buvo cool. Iš kitos, jie nesiparino pasakot, koks geras paprastas žmogus, nes jų nuomonė paprastas žmogus buvo durnas, o viskam vadovau turėjo tautos avangardas, fašių arba nacių partija. Tačiau ypač populistų užderėjo mūsų laikais. Jie gali būti kairieji. Tokiais buvo Čavesas Venezuelai, Korija Ekvadorė, Moralesas Bolivijoje. Čavesas pagarsėjo tuo, kad išrėžė pačią ilgiausią 9 valandų kalbą. Nu, pas mus taip ilgai galėtų kalbėti tik tai Kamblevičius, jeigu jam pamirštume nuimti mikrofoną, bet vis tiek nieko nepasakytų. Ir Darius Užkuraitis, jeigu Eurovizija trūktų čiut ilgiau. Populistų gali būti ir iš dešinės. Pavyzdžiui, mūsų mielas Bunga Bunga, Silvio Berlusconi iš Italijos. Mielas milijardierius, kuris nesidrovėjo betarpiškai bendrauti su paprastai žmonėmis. Lotino Amerikoje irgi atėjo dešiniųjų populistų metas. Želsominas Bolsonaro Brazilijoje pareiškė, kad geriau mirtų, negu sužinotų, kad jo sūnus yra ausuotas gėjus. Ką daryti mažajam Bolsonaro? Nu ką, nusiskus kūsus ir tėtų, kas bus laimingas. Ir šiaip, prezidentas nelabai varžosi. Sabe que o filho começa a ficar meio assim, meio gayzinho, leva um couro, ele muda o comportamento dele. Aí eu tô pra você que você não merece. Va, už ką žmonės myli politikus? Už tiesą. Būna, aišku, populistų, kur net nesuprasi, ar jis iš kairės, ar jis iš dešinės. Pavyzdžiui, Filipinų prezidentas Rodrigo Duterte. Jis irgi neieško žodžio kišenėje. Žiūrėkit, va čia yra geriausi jo perlai. Hitleris išžudė 3 milijonų žydų. Pas mus yra 3 milijonai narkomanų. Būčiau laimingas, galėdamas juos išžudyti. Aš buvau atskirtas nuo žmonos, tai ką man daryti? Aš neimpotentas, aš negaliu jam leisti taip savo kabot. Ir čia jis ne apie monumentą Filipinų žmonėms. Ir dar tokia vyšnė ant torto Filipinuose. Aš norėjau jam paskambinti. Ir sakyti, klausyk popiežiau, kalės vaikė, varyk namo ir neatvažiuok daugiau. Čia Pranciškui. Nes popiežiaus vizito metu mandiloje susidarė kamščiai. Ir ką? Ir nieko. Dutertės reitingas Filipinuose vis dar virš 70. Ir pabaigai, žinoma, sąrašas nebūtų pilnas, jeigu nepaminėtume 45-ojo prezidento. Trumpas pažymė visas varneles populisto rekvizitų sąraše. Jis nuolat aiškina, kaip nusausins Vašingtono pelkę, suprask, išnaikins politikus ir lobistus. Pats yra elito atstovas, milijardierius, bet jo milijardai geri, o kitų yra blogi. Jis pasakoja visiems, kad Amerika yra gera, visi kiti yra blogi. Ir naudojasi Amerika. Pasak Trumpo, Amerika yra babytė, pas kurią po pensijų mokėjimo dienos eina visi anūkai ir prašo padėk. Trumpui nepatinka, nes jis nemėgsta babyčių. Jam patinka jaunos ir silikoninės. Ir pagaliau jis vienintelis gali nuvesti žmonės į rojų, nes tik jis vienintelis yra stabilaus proto genijus, jis vienintelis viską išmano pasaulyje. Nobody knows more about taxes than I do. I know the H1B, I know the H2B, nobody knows it better than me. I know more about ISIS than... The generals do, believe me. I know more about golf than Obama knows. Nobody knows more about banks than I do. I understand the system better than anybody. Okay, gerai. O Lietuvoj, tėviniai mylimoj, kadagi populistai kėlė galvas, tiesė rankas ir prašė jūsų balsų? Nu, važiuojam per rinkimus.
Žiūrėkit, prisiminkim, Rūstus 97-ieji. Renkam prezidentą. TV debatai atrodo kaip duokim garo. Kandidato kostiumai kaip nuvilkti nuo pernai mirusio senelio. Ir lietuviško moderniojo populizmo tėvų mes galime drąsiai vadinti Artūrą Paulauską, išstojusi ir beveik laimėjusi su šūkiu, nusipelnėme gyventi geriau. Štai kas pirmas prakalba apie gerovę. Nusipelnėme gyventi geriau, Paulauskas sako iki dabar. Nes tu negali šiaip savo eiti po 20 metų į valdžią. Tu turi labai, labai tikėti, kad tikrai nusipelnai gyventi geriau ir kad dar gali pažezuoti. 2000-ieji Seimo rinkimai. Artūras atsigavo po pralaimėjimo, įkūrė naują sąjungą ir griežė pirmų smuikų populizmo fronte. Jis žadėjo mažinti Seimo narių skaičių iki 125, sumažinti dvigubai PVM ir pedagogams mokėti atlyginimą vertą pagarbos. Ką tai reiškia? Nu, sunku pasakyti. Greičiausiai taip. Sėdi du mokytojai, viens kitam sako, a tu mane gerbi. Ir čpok. Bet geria iš vienos čerkos, nes mažai uždirba. Mažesni mokesčiai ir didesnės algos viešajam sektoriui yra vienas mėgstamiausių populistų derinių. Skambėjo tada, skamba ir dabar. Ir tada, ir dabar visi dėl to protestuoja. O populistams esantiems valdžioje dzin, kad tai yra neįmanoma. Mažint mokesčius ir kelti algas viešajam sektoriui yra neįmanoma, taip pat kaip neviršyti greičio su BMS-u ar kelnes užsimauti per galvą. Paksas tuo metu joja ant širdžių premjero netidavusio naftos Viljamsui kortos ir jos skrydžių. Laimės formulė, kas tai galėtų būti Lietuvoje. Kai tu esi saugus, kai tavo šeima yra užtikrinta, kad jinai turi rytoj, turi tolimą perspektyvą, kad tu žinai, kad tavo vaikas tikrai grįžtų iš mokyklos, reiškia, šio niekas neatims centų, kai tu žinai, kad... Uždek savo langą tiems, kurie neužmigo, kurie dar nemiega, kuriems ilgi keliai. Už valdžią verta žmogaus, už valstybę verta tėvynės. Lietuvos liberalų sąjunga. Įdomus sprendimas savo reklaminėme klipe rodyti krentantį, o taip smingantį lėktuvą, bet galima sakyti, tikrai žiūrėjo į priekį žmonės. Paksas žadėjo priimti įstatymus, kad jeigu valdžia daro žalą žmogui, tai turi ją atlyginti. Nesvarbu, moralinė ar materialinė. Va, seniuk. Jeigu toks įstatymas veiktų, tai mes iki dabar už eksprezidento apkaltą visi gautume atlyginimą kas mėnesį. 2002 metai prezidento rinkimai, ne? Paksas sako, palaikykit mano deglą, mano motociklą ir Borisovo sraigtasparnį. Parodysiu, kaip būti populistu for president. Parodė. Ačiū Dievui neilgam. Bet prezidento rėmėjai buvo taip užsihaipinę, taip, jiems gerai buvo, tas Pakso populizmas buvo kaip balzamas širdžiai. Komunistai, tai eiliniai, tai dar nieko baisaus, bet kagebistai, kaip Paulauskas, kagebisto sūnus, kuriuos mes šaudėm tiesiog ir kartais mes vėliau pagalvojom, gal nereikėjo, gal reikėjo daugiau pasisakyti. Mes dabar aš galvoju, mes per mažai jų išaudėm. Galvojom, gal nereikėjo, žinai. Ir tada, žinot, ir tada visi pamatė, kad tu gali žadėti belenką. Koks skirtumas, ane? Ir va taip ateina 2004 metai. Ir su jais ateina jis. Lietuvos populizmo titanas. Pažadų imperatorius. Vikceras. Savo pirmojų bandymų jis kaip Alekna. Pirmojų bandymų. Viktoras meta diską ir pažada 40% kelti pensijas, minimalią algą trečdaliu, be abejo, smarkiai mažint pajamų mokesčius ir visus Seimo narius rinkti tik vienmandatėse. Važiuojam. Na vaikai, ateikit. Kaip jūs taip greit padarėt? Tai yra gera komanda, kurią gali pasitikėti, tai viskas vyksta greitai ir užtikrintai. Matot, kaip aukštai. Darbo partijos, komandos numeris 5. Tie geri ir naivus 2004-ieji. Tada dar buvo visiems okei, kad klipe 5 nepažįstami vidutinio amžiaus vyrai sako, no vaikai, ateikit.
Tada jau, žinokit, susinervino net ir Brazauskas. Sakė, kad nesupranta naujos partijos ideologijos ir kodėl žmonėms jį tai patinka. Nes jų pažadai utopija. Įsivaizduojat, kai Brazauskas sako, kad nu, jūs jau perspaudžiat su pažadais, tai yra tas pats, kas, aš nežinau, jeigu Brazauskas būtų sakęs, kad gal nereiktų darbę tiek gerti. Bet žmonėms tada buvo dzin. Darbiečiai surinko 2,8 procentus, vienmandatės apdar paėmė ir 39 vietas parlamente. Buvo valdžioj, su socdemais, kurie darbiečius vadino utopistais, Vikseras tapo ūkio ministru, aišku, jokių pažadų neįgyvendino, o po 2 metų atsisveikino su ministro postu. Dar po 2 metų Viktoras įjungė aukštesnę pavarą. Žadėjo per 1,5 metų pakelti vidutinį atlyginimą iki 3,5 tūkstančio litų, vidutinę pensiją iki 1,5 tūkstančio litų. Procentais didinti jau buvo slabo. Kartais žadėjo didinti. Kartais. Nu ir aišku, mažint mokesčius. Smarkiai mažint mokesčius. Kirviu kirsti. Kirviu. Bet Lietuvos rinkėjas yra toks padaras, kad jam pažadai patinka, viskas tvarkoja, bet jam reikia vis naujų pažadukų, kad ateitų. Ir nesvarbu, ką žadys, svarbu, kad kitas ateitų. Ir darbo partijai į paslėpsnius kirto nauji populistai. Atėję iš niekur ir laimingi kaip ant ratukų. Kaip tarėme, taip padarėme. Mes savo pažadus tęsime, kad ir kaip tai nesmagu. Tautos prisikėlimo partija. Čia kokia partija? Čia dešinieji, kairieji, čia centristai? Kas jie tokie? Ką sakė Valinskas? Kaip ir gyvenimas nėra nei kairiai, nei dešiniai, nei centre, gyvenimas turi 2 kryptis. Pirmin arba atgal. Einam pirmin. Aš turiu pripažinti. Iki dabar mokusi va taip pasakyt ir nieko nepasakyt ir neišein. Na, o Viktoro Fintiaros tą kartą nepraėjo. Rinkimus laimėjo būtent Valinskas. O kaip žinia, kur valius, ten ir balius. Susimėtė su konservatoriais, visi žinom, kuo baigėsi. 12 metais Viktoras įjungė aukštesnę pavarą. Apsimėtė, kad nežadėjo vidutinės pensijos už 1,5 tūkstančio litų, taip nebuvo, dabar pasiūlė minimalią algą 1509. Kadangi, važinėdamas su vandens mocu Palangoj, pamatė šitą skaičių ant būdelės, nes tai buvo gelbėtojų trumpasis numeris. Dar Viktoras žadėjo įvesti mechanizmą, kaip atšaukti netinkamai dirbantį Seimo narį. Gaila neįvedė, nes būtume kvietę pirmų taikymų ant savęs išmėginti. Darbiečiai sukūrė reklamą, kaip jie viską atneš žmonėms. Paprasti dalykai svarbiau už sudėtingą politiką. Šį kartą padėdami šeimai iš Dotnuvos norime pasidalinti mintimis, kad geriau mažiau ginčykimės dėl darbo skatinimo strategijų. Tiesiog augančiais atlyginimais išlaikykime jaunus žmonės Lietuvoje. Bet internetas nebūtų internetas, jeigu nebūtų paėmęs šitos darbeicų reklamos ir nepaleidęs jos atbulai. Viską išnešė. Bet ir vėl, o ir vėl darbiečiai turėjo dar didesnius konkurentus populizme. Seimo narių skaičių iki 101, referendumo parašų skaičių iki 100 tūkstančių, dvasinį nuopolį mažinti, mergaitę gražinti. Kas? Aišku kas. Drąsos kelias. Tiesa ir teisingumas. Ne išrinktiesiams, o visai tautai. Su tuo teisingumu išrinktiesiams, tai teta kaip į vandenį žiūrėjo, aš jums pasakysiu. Drąsiečiai savo keliu nuėjo ten, kuriems ir priklauso, o rinkimus laimėjo darbiečiai, aišku, jokių pažadų neįvykdė, jokio mechanizmo atšaukti Seimo nariams neįvedė. Bet, padovanojo Lietuvai šventę. Su Graužinienė, Pitrėninė, Pabedinskinė ir Biručiu. 16 metais Viktoro jau neliko, bet Valentino Mazuronio vedini darbiečiai, nors tai atrodė, kad ir neįmanoma, jie įjungė dar aukštesnę pavarą. Pažadėjo padidinti pajamas. Kiek? Labai daug. Kam? Visiem. Ir dar kiekvienam 18 metų sulaugusiam lietuviui žadėjo duoti 2 tūkstančius eurų. Va taip. 2 štukytės.
Aš nežinau, iš kur po 2000, kai mums $100 krapštė pusantrų metų, bet tarkim. O nuo populizmo ratuko apsvaigusi Pinsku taip užvilko, kad jis dar ant viršaus kiekvienam savo Lazdino apygardos žmogui pažadėjo po naują butą. Kaip nebalsuot? Džiugu, bet nenubalsavo. Tais metais populistai apskritai lenktyniavo, kas daugiau pasiūlys. Vidutinę algą laimėjo Zuokas, pasiūlęs 1450. Bet kaip ir anksčiau, jūs visus nustelbė naujasis populistų darinys antikorupcinė Puteikio ir Krivicko koalicija. Jie net nesivargino skaičiuoti, jie tiesiog rėkė. Pagysi kalėjimą, žmonėms didesnės algas, pensijas, sustabdysime migraciją ir padidinsim gyventojų skaičių. Apmokestinsim turčius, mes paimsim iš turtingiausių Lietuvos žmonių per teisingus mokesčius tos pinigus, gausim milijardą eurų. Ir jį perskirstysim, reiškia, sunkiausiai gyvenantiems žmonėms. Mes išviešinsim privilegijuotas pensijas ir panaikinsim šitą sistemą ir nebus skurstančio, o skurstantis gaus pagalbą. Mes apginsime neįgaliuosius ir kitus neapgintus asmenis. Bet nei Zuokininkai, nei Naglis su Kristupu, nei Viktoro apleisti darbiečiai minimalios 5% kartelės neperžengė ir į Seimą nepateko. 16-ieji priklausė naujai žaliai bangai, kurios žalumo išties tiek, kiek gandro panagėse. Ar Karbauskio vedama Valstiečių ir Žaliųjų sąjungą mes galim pavadinti populistais? Čia iš kurios pusės pažiūrėsi. Ramūnas yra patyręs ūkininkas, tad dirva ėmėsi purianti iš anksto. Dar 14 metų pradžioj portale ekspertai EU, kurį tuo metu valdė toks ir būsimas, o po to jau nebebūsimas bendražygis Vytautas Bakas, pasirodė Ramūno straipsnis. Skambių pavadinimų, kodėl elitas bijo Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos. Straipsnį išplatino ir portalas 15 min. Karbauskis nestabdė. Jis sakė, nesame populistai ar radikalai. Sudarydami rimtą konkurenciją dominuojančiom partijom, mes norime valstybę gražinti žmonėms. Mes ruoždamės ieškojom mokslinio populizmo apibrėžimo. Tai va šitas Ramūno tekstas gali praktiškai neredaguotas eit kaip pavyzdys apibrėžimo. Nesame populistai, bet elitas mus kreudžia ir gražinsim valstybę žmogų. Kas per tuos 3 metus pasikeitė? Vidutinė alga paaugo 57%, o vidutinis mokytojo atlyginimas padidėjo 2 times ir dabar vidutinis mokytojas uždirba beveik 1400 eurų. Netikit? Nu, aš irgi netikiu, bet va tokia informacija prieš kokią savaitę savo Facebook'e išplatino Agnė Širinskienė. Žvelgi į ją, į tą lentelę paruoštą žaliai baltą ir supranti, kad Lietuva žydi. Jokių ūkininkų, dėstytojų ir visų kitų protestų nevyksta, o žalstiečių reitingai yra aukštumose. Realybėje Širinskienė surinko savo patogius skaičius, pamirštama paminėti smulkmenytės. Pavyzdžiui, kad nuo 19-ųjų buvo sujungti darbuotojų ir darbdavio mokesčiai. Todėl popieriniai atlyginimai ir šovė aukštyn. Pokytis realybėje yra gerokai kuklesnis. Agnė yra vadovėlinė populistė, gebanti sakyti tik tai, kas patogu jai, ignoruodama ir iškreipydama bet kokius nepatogius faktus. Bet tikrai ne visus valstiečius galima vadinti populistais. Pavyzdžiui, sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga, kad ir kaip daugelio nemėgstamas, nu vis tiek iš visų jėgų bando vykdyti tai, ką pasižadėjo tiek prieš rinkimus, tiek gavęs portfelį. Ir apskritai, vyriausybėje populistų yra minimumas. Nu, kas pavadins Šapoką, Linkevičių, Karoblį, Vaičiūną populistais, nu, meskit akmenį. Nu, gal ant Matuko kapo suklupęs Kukuraitis tvokstelėjo populizmo garais, nu, bet nieko, atsistojo, nusipurtė ir nuėjo toliau. Širinskinė Veryga ženkliai prisidėjo prie to, kad valdančių reitingai artėja prie vieną ženklę zonos ir didelė tikimybė, kad kitose Seimo rinkimuose juos jau pakeis nauji mūsų gelbėtojai. Šventa vieta tuščia nebūna. Ir štai čia prie įėjimo su užrašu tik populistams mindžikuojančių netrūksta. O ko ne? Seimas šiandien jau pritarė rinkimų kartelės nuleidimui iki 3%. Kuo margesnis Seimas, tuo daugiau demokratijos. Trina rankomis Naglis Puteikis, pajutęs šansiuką kitiems metams. Nu ir komandais, aišku, susirinko atsakančią. Puteikis, Krivių Krivickas, Janutienė ir Kručinskienė. Dabar gyvename bankų gerovės Lietuvoj, prekybos centrų gerovės Lietuvoj, Landsbergienės privačių mokyklų su užgrobtais valstybiniais klypais gerovės Lietuvoj. O iš tiesų juk gerovės Lietuvoj turi gyventi Eglė Kručinskienė. Aš manau, kad jeigu jie dar paimsi top 5 sąrašo tą moterį Šiauliuose, kur prieš porą savaičių elektros laidų mušė 2 savo mažus vaikus, tai bus pilnas svajonių komandos komplektas. Beveik. Nes prie šitos kompanijos trūksta ko? Puidoko. Sirijus atstovas persikraustė į darbo partiją. Nu kaip kitaip? Niekas kitas taip neįrodo, kad nori kovoti prieš oligarkus ir padėti Lietuvai, kaip susimetimas Šmutkių su Vikcaru. Kuris vėl grįžta.
ir matosi, kad jau jungs pavarą R. Raketa. Nes atsako už bazarą konkrečiai. Mes padarysime viešąją transportą nemokamą visoje Lietuvoje, sutvarkysime daugiabučių kiemus kaip Europoje, visus pokyčius darysime kartu atsižvelgdami į jūsų nuomonę. Mes atsakome už savo žodžius. Viktoras Uspaskich ir Darbo partija. Nuo populizmo dulkelės braukia ir tie trys labai pagyvenę muškietininkai, pažezu, kurie tikrai nusipelnė gyventi geriau. Dar nepamirškim Kamblevičiaus, Juozaičio ir pensininkų junginio Lietuva yra čia santalka Lietuvos gerovėje ar taip kažkaip. Nepamirškim ir violetinės tetos mobilizuojamų likučių. Ir dar bus. Ir dar tikrai bus. Aš tikrai tikiu, kad laikai keičiasi. Ir nebus labai lengva iš užpakalio ištraukų skaičių vidutinė alga 3000 eurų laimėti rinkimus. O ir mes budėsim, kaip dar niekada nebudėjom. Laukite specialių Laisvės televizijos projektų visais rinkiminiais 2020 metais. O pabaigai apie labai greitos ateities prognozes man asmeniškai. Planuoju, galimai po kelių minučių, gauti iš rankinuko į galvą. Kodėl? Nes filmuojam Alytuje. Ir jeigu jau kalbam apie populistus, tai kyla natūralus klausimas. O Alytaus meras Nerijus Cesiulis, ant padangų dūmų iškilęs Feniksas, šeštojo miesto drakonų motina, glencinių žurnalų žmonės jau įsiteikiamai vadinamas širdžių premjeru. Populistas ar ne? Nu, jis keikia valdžią, pas yra šiek tiek kitoj valdžioje. Nu, gal čia. Nu, jis tiesiog keikiasi. Nu, labai patinka žmonėms. Čiek. Iškilo ant nelaimės bangos. Čiek. Dalina pažadus. Čiek. Sako, kad prikels futbolą. Tai čia double, triple čiek. Rasme. O pabaigai nepasakysiu nieko naujo. Domėkitės tais, kurie mus nori valdyti. Ir ne tik patys domėkitės, bet ir pasirūpinkit, kad domėtųsi ir jūsų tėvai, ir jūsų seneliai, ir senelių kaimynai, ir kaimynų seneliai. Kad nebūtų mums dar vienos diskrementuojančios akcijos. Nes širdis jau gali net laikyti, mano širdis silpna iš tikrųjų, gali net laikyti visų šitų nuostabiai fantastiškai beprotiškų pažadų kitais metais. Piliečio gerovė, matomai, tai yra pagrindinis siekis. Mes apginsime neįgaliuosius ir kitus neapgintus asmenis. Jeigu kiekvienas neįgalusis turėtų po asmeninį asistentą, mes turėtume papildomą darbo vietą ir du laimingus žmonės. Ir eilės bus trumpos, vaistams bus kainos visiškai kitos. Mes norime, kad jaunimas čia gautų kokybišką išsilavinimą. Jūsų mokyklos bus saugios jūsų vaikams. Jūsų pajamų augimas yra svarbiausias mūsų tikslas. Mes sudarysime sąlygas sąžiningam verslui konkuruoti. Lietuvoje bus darbo. Atlyginimai tikrai bus orus. Biudžetinėme sektoriuje dirbantiems darbuotojams visiems bus didinamas darbo užmokestis. Mes paimsim iš turtingiausių Lietuvos žmonių per teisingus mokesčius tos pinigus ir perdalinsim labiausiai skurstantiems žmonėms. Tai jaunimą iki 26 metų atleisti nuo fizinių pajamų mokesčių. Per 3 metus maždaug turės sugrįžti apie 120 tūkstančių imigrantų Lietuvos. Gerų specialistų. Taigi daugiau vaikų, daugiau ekonomikos, didesnės pensijos. Mes norime kartu su jums kurti gerovės valstybę. Lietuva bus teisinga visiems. Tiek šiandien Alytuje. Ačiū žiūrėjusiems. Nepamirškit prenumeruoti mūsų YouTube. Ir nepamirškit paskirti kokį nors vieną kitą dolerį Patreon'e. Ir svarbiausia, nepamirškit. Šitos valdžios žmonės niekada nieko nežinojo. Iki!